Nu? Žiau! Tik Eik tu nachui! tai kui! Kui, diduma, eik tu nachui! Oh my god! Menkė, ne? Oh my god! Tamk ją čia! Kaip aš ją atitemsiu? Tu laikyk meškerį aš. Arba tu įlipk ranką, paimk už tų. Pisa, nutrauk jį! Čiupk už... Gerai, gerai. Čiupk nachui. Matei, kaip valai nelaiko.